Labas rytas, prabudome ir kelkimės. Pagalvoju, reikia jau užsiregistruoti droną. Tai kol kas susipažinau su tą basic informacija. Nusipirkau sertifikatą. Tai drono sertifikatas šis žiauriai basic atrodo ir maždaug taip. Paskui gaunate kodelį. Kitas dalykas dabar yra mokymai. Tai čia gali pasimokyti, ką žinau, internetinis kursas. Nėra jo būtina praeiti, bet šiaip visai tokie, nu, įdomus klausimėliai ir jų yra nemažai. Sauga, apribojimai, reguliavimai, žinios, veiklos procedūros, žmogaus galimybių ribos. Nu, žodžiu, visai nemažai klausimų. O paskui jau bus tas pats pagrindinis internetinis teorinių žinių egzaminas. Tai dar reikia praeiti kurselį. Dabar šitas 3 minutės užtruko, bet man užtruko 5 minutės. Tai dabar gavau kodą, jį reikės užklijuoti ant dronelio. Mačiau, vieni klijuoja per visą plotį nuo baterijos apačios iki pat viršaus ir kai baterija išsiemo, tada žmogus tą patį kodą užklijuoja ir ant kitos baterijos, gal nelabai patogu. Šiaip nežinau, nes turi matytis iš 2 metrų tas kodas nuo žemės arba šiaip iš 2 metrų rašo. Tai galvoju, kaip čia jį užrašyti geriau, nes, tipo, leidžiam ant baterijos, bet tada turi kiekvienos baterijos užkliuotą kodą, taip perpjaunant. Nu, kažką sugalvosiu. Va, kokiais laikais gyvenam, dronų laikais. Žinau, Europoje visoje irgi tie patys dalykai vyksta. Tik įdomu, va, kaip Čilėje, ar yra kažkokie pribojimai, ar nėra. Šiaip kiek domėjausi, tai nelabai kažkokių paskutinių įrašų yra iš Čilės websaitų apie dronų kažkokį registravimą ar panašiai. Daug situacijų, kur tiesiog middle of nowhere, tai gal ten visai viskas bus ok su to dronu. Taigi, ponai ir ponios, sveiki atvykę į mano naujus metus ateinančius 3 mėnesius. Husky palapinė, Savai Ultra 2, Ultra Light. Ir jos svoris rašosi 1,85 ir galima susimažinti iki 1,55. Žinoma, mes kaip pasvėrėm, tai buvo svoris apskritai visko, kartu su maišeliu. Tai pavyzdžiui, aš paskaičiavau, kad kaip ir reikėtų 4 koliukų kampams, jeigu įmame kažkokias sudėtingas sąlygas, kur stiprus vėjas, tai įsitempiam kampus, 4 koliukai kampam, tada 2 koliukai eina priengiui įtempti ir dar 2 koliukai eina šitiems šonams įsitemti. Ir kaip viskas ir užtenka. Tai vadinasi, mums nelabai reikia dar 4 koliukų, kurie yra įdėti turbūt įtemti šnireliams šoniniams. Aš šiaip iš dalies niekad jų nenaudoju. Tai mes sutaupome 50 gramų, jeigu taip jau žiūrint preciziškai. Kas dar įeina? Ir žinoma, įeina komplektėlis. Komplektėlis, taisymo komplektas, tai čia visus sluoksnių po gabaliuką, klijai, tubelė, jeigu lūžtų lankas ir sektukas. Tai taip, šita palapinė skaitosi kaip lengviausia husky palapinė apskritai rinkoje.
Man atrodo, gal ir yra kokia viena tenais lengvesnė, bet ten jau visiškai tai popierinė, o šita sąlyginai dar visai tvirta. Jos pralaidumas, man atrodo, tikrai silpnesnis, jei ne dvigubai, negu mano Extreme Flame'as. Na tai čia logiška, bet vidus man patinka. Turim kišenėlę labai didelę virš galvos, turim tas pačias kišenėlės šonuose, kur ir buvo Extreme, tik pas mane Extreme buvo jau arčiau, čia kitokios dydžių, gal net didesnės. Tai ką čia rašo, šiaip jinai skaitosi dvivietė, vienviečių net man atrodo tų ultra nelabai jau yra. Dūmas visai fainas, ta prasme man atrodo gal net kažkiek tvirtesnis jaučiasi negu mano Extreme raudonos. Kas liečia plotą, irgi kur kas atrodo daugiau ploto negu mano to Extreme. Nes pas mane, jeigu pamenat, palapinė siaurėja dugnas, tai galvas, kad prie galvos gan siaura, o prie kojų toks pat plotis, tai bet kokiu atveju daiktus pasidėti patogu, čia taip pat patogu, o čia iš viso labai daug vietos. Net aš jau buvau atpratęs nuo tiek vietos. Ir kas fainai, ką irgi buvau atpratęs su savo tą raudoną palapinę, kad aš visą laiką, tas tinkliukas buvo dar žemiau, bet ne kišenėlė, tiesiog tinkliukas aplink visą, tai jisai visą laiką taip, jeigu atsisėsdavau, braukdavo, man jau galvą spausdavo. Tai taip, nu, tu prasme, čia naisti yra tos erdvės, pakankamai, tu jį gali iš viso išsiimti. Nors neskaitosi tą ultralight, bet iš vidaus tūrio, iš vidaus ploto atrodo, kad jinai didesnė. Kas visgi gal čia man atrodo toksai biški niuansas ir kaip ją būtų galima dar labiau išlengvinti, tai daugiau dėti tinklelio, nes pavyzdžiui Extreme, tai daugiau yra tinkliuko, o čia visur iki pat beveik viršaus vientisa, tai per čia bus sunkiau orui cirkuliuoti. Žinoma, turime čia nais ventiliaciją angą, ventiliacinė anga tokia irgi neblogai. Turėtų užtekti. Ir pas mane buvo kabliukai su guma, o čionais yra segtukai. Tai gal visai irgi patogu. Vienintelis niuansas su šita palapinė, ką aš turbūt bandysiu likviduoti, tai yra, kad šitie du lankai, jie maunasi pirma į vidinę dalį, o tada ant viršaus užsideda šita dalis. Kame tame yra bėda, kad pastatymo laikas labai išilgėja ir jeigu pavyzdžiui statai per lietų, tai irgi, nu, tavo pusė palapinės sulyja. Ir ant kiekvieno kampo va yra tokios lipufkės. Tu žodžiu uždedi, priklijuoji, tada prisegi ir viskas. Toks ir gaunas įtempimas, tai aš manau, aš nenuiminėsiu niekad to žalio viršaus, o tiesiog ištrauksiu lankus. Va. Čia ištraukiu lanką, o tą visą laiką palieki. Tai vadinasi, kitą kartą išpakavęs visą palapinę, tiesiog iš lanką pro tą vidinę dalį, šitas dalykas lieka ir gražiai įsitempia. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad turėtų būti realu. Nežinau, kaip matysis, kaip čia nais kas bus. Nu, 3000 tai tikrai nėra stebuklai, bet man yra aktualiau dabar palapinės svoris nei pralaidumas. Gerai. Irgi, ne per daugiausiai, pūkinis miegmaišis. Žąsies plunksnos ir high comfort yra minus 9, bet ne per seniausiai Huskis pasileido, žodžiu, naująjį pakavimą, padarė naujus miegmaišių pakavimus, ta prasme, testavimus temperatūrų, tai iš dalies visos temperatūros vos ne dvigubai, vos ne trigubai pakrito. Tai sakykime, jeigu čionais yra high comfort minus 9, tai dabar turbūt, nes sakė, čia senas yra įpakavimas šiaip. Dar iš Husky negavo to naujesnio, tai čia turbūt realiau yra, kad bus komfortas 0 laipsnių, bet kas iš dalies mane irgi tenkina. Nu, kaip ir viskas good. Čili įranga pasiruošta. Dabar tik tais reikia
viską susikrauti į kuprinę ir pasisverti. Ir tada bus va tikroji akistata. Bet manau, tilpsiu į svorį. Štai nuojauta kužda. Man tik vienas toksai va kirba ta tokia... Nu, ne tai, kad... Ta prasme, kirba tai, kad aš keliausiu su automobiliu. Ir man tas... Visiškai dar nesusiriša mintyse, kad blemačkai. Bet, nu, iš kitos pusės aš neturiu kitos galimybės. Tai aš tiesiog tikiuosi, kad tie ugnikalniai mano kelionės lygį, kokybę pakels tikrai aukščiau, nes kol kas aš tą automobilį žiūriu kaip į kelionės kokybės numušimą. Nežinau, gal aš čia tiesiog griežta sau, bet tiesiog aš taip nepripratęs. Per daug komforto. O, čia yra jėga. Nu, bet pradėsim keliauti ir patys matysim. Aš matysiu, jūs matysit. Patys kartu spręsim, nes nei aš tokio keliavimo tipo netestavęs, nei jūs nematė, kaip aš taip keliauju. Tai. Ir man ir jums bus tai nauja. Žinai, kom gerai tą kišenę pagalvau dabar. Kai būna prastas interneto ryšys, tu gali virš, aš dažnai būna pasidedu telefoną ant palapinės, nes būna aukščiau tiesiog negu čia žemės lygis. Tai čia galėčiau va, pasimeti telefoną ir viskas, ir greitesnis ryšys. Kartais net užtenka va tiek pakelti telefoną ir iš karto padalo jau dvi paauga. Ir greičiau. Ar pasidedi telefoną ar planšetę ir žiūri filmo. Na jo, man neaktualu. Na ir vlogų pabaigai, žinot, ką šiandien pasiėmiau. Galiausiai. Tadam. Tiesą sakant, nieko aš su juo dar nemoku. Net netidarinėju. Rytoj važiuosiu iki draugo. Padėsiu viską ten. Suinstalinti, ką reikia ir panašiai. Kitus dalykus. Visas programas persėti, pasitikrinti, nes, nu, aš obolio niekad neturėjau. Tai, žinot, biškai reikės tokių niuansų pasimokyti, bet šiaip tikiuosi kompas laikys, nebus brokuotas, nes girdėjau iš kiekvienų žmonių, kurie užsisakė va šitos naujosius makus, tiesiog buvo ekranas įskilęs, matrica, žodžiu, ir ne viena, o būtent su ekranu. Bet aš net to kompo taip nesidžiaugiu, kaip palapinė džiaugiuosi. Palapinė, namai. Panašu, kad bus patogus namai, tik tais neaišku, koksai tenais bus grindinys čiliai. Na, bet kažką sugalvosiu. Tai atsargiai keliuosi šaiko, pats važiavau, tai blemačkį mašiną mėto. Laikykitės, neužsimuškit ir sumatysim rytoj. Iki. O, vat, ant kiek skiriasi sintetinis. Ir dydžių, ir svorių. Aišku, kai tau nėra aktualu svoris dydis, tai gali mašiną įsimesti, bet kai tau reikia įsimesti į lėktuvą, tai jau pradedi labiau galvoti apie gramus.